ką, jums sekinasi LTU Republic ir Dovi. Ir šiandien mes darome klausimų atsakymų ketvirtą dalį plus challenge'ai. Mes ir vėl susitikom lyg svajonių laivai. Smėlio laikrodis liko lyg prie jūros žaislai. Nusipirkit burgerį ir suvalgykit jį per 20 sekundžių. He. 3. 3, 2, 1. Į burną jai pilat vandens ir žiūrit Need to Love video ir vsio. Ir kai norit juoktis, jis burnos jiems ant kito vandenį spjaunat. Ką darytumėt, jeigu vienai dienai apsikeistumėt kūnais? Tai yra Karolis Dovi ir atvirkščiai. Įsivaizduoju, kad niekada neturėjai PlayStation ir nebuvai pradėjęs kurti video stream. Kas būtų dabar, ką veiktum? Padaryk aštraus tomato challenge. PVZ pasiimi šaukštelį ir įpili tomato ir jį ir tada įsidedi į burną. Aštrus tomatas, šaukštelis. It was at this moment that he knew. He fucked up. Visas teledonas. Ten nieko nėra, nieko nėra, nieko nėra. Sveikat. Challenge. Sudovys, gerkit du kiaušinius, kas jis gers, tas maladice. Kaip sakant, gyvename tik kartą. Go. Ne. Galim damušti šitą. Gali. Na kągi, sportininkai geria nekūkintą kiaušinį. Tai sveikat. Zaibys. Ką darytumėte, jeigu jūsų kambariokas suvalgytų visą maistą iš saldytuvo? Klaustukas, šipsinėlė. Atsiklaupk prie Dovido ir sakyk, ar tikėsi už manęs. Tikiuosi, kad nebus blogas klausimas. Bus. Ar tikėsi už manęs? Taip. Pabeldenkit į duris ir pabėgit. Kas čia? Atei, dar pašustarosi čia, ne? Ką veikia Dovi su Karoliu ryte ir vakare?
apibūdinkit vienas kitą trejais žodžiais ir jis neskit siuklės. Trys žodžiai, kurie apibūdina Doido, yra jodos muzikos gerbėjas. O Karolis bus ačkarikas Ronis. Ir išneš šiukšlės dar. Rasovas. Nu, iki lauką ir padaryk 10 pritupimų. Prasidarykit langą ir garsiai šaukit, mes nusižudysim, negelbėkit. Nesižudysiu, negelbėkit! Ačiū už dėmesį. Davai prikolo su mama. Užduotis. Išlys pro langą, rėk Dovy, tu kur? Prikolas apie mamą. Tai tavo mama yra prikolas. Ačiū už dėmesį. Dovy, kur tu? Pavyzdys, kaip tikri gentai kabina panas XD. Challenge. Karolis šok Dovy viliotinį. XDD. Būtų galimybė kada Panevėžy susitikti. Ačiū už atsakymą. Panevėžy gal ir nelabai išeitų pasusitikti, bet galit visi atvažiuoti Liepos mėnesį Klaipėdą į jūros šventę. Yeah. Ir ten susitikt. Ar žiūrite serialus, jei taip kokį? Abu du esam matę Lost, čia vienas pirmųjų turbūt mūsų serialų, kurio žiūrėjom, arba lietuškai Dingę. Paskui abu du žiūrim Walking Dead, Fear the Walking Dead ir Game of Thrones. House of Cards žiūri dabar, Doidas irgi šiek tiek yra matęs. Ir Breaking Bad esam visą peržiūrėję. Tai tiek. Mėgstat iPhone firmą? Nemėgstam. Suvaidinkit įstraukais mazosios nuotakos. Aš to norėjau kai ką pasakyti. Aš esu mažoji nuotaka. Pamandykit pastovėti ant rankų. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Kaip manot, kas laimės NBA finalus? Golden State Warriors. Jau, pritariu. Perskaityk savo vardą iš kitos pusės. Silorak. Arolis. Sadi what? Arolis. Koks jūsų geriausias matytas filmas? Klausukas 20D mažoji. Inception. The Wolf of Wall Street. Taip. Kas Dovy geriau, brandis ar vodka? Ne vienas. Pabandykit vienas kitam kas ką pasakyti gestais. Nu tu. Mm. Aldo yra kūnė. Karolis. Aš. Mm. Vienas. Pirmas. Du. Aš. Aš. 11. Vienuolika. Subscriberi. Aš vienuolika. Šiku. Vaikas. Vienuolika. Vaikas. Vaikai. Vienuolika. Gruodžio gimęs. Yeah!
Aš gimiau gruodžio 11, pagaliau. Jau supratau, kad iššyko, kad iššyko, taip yra. Aš nenoriu. Aš moku žvejoti? Ne. Aš nemoku žvejoti. Norėjau atsidėti šitas, va, kas nemoku žvejoti. Challenge backflip. Kol apie softy g. Minkštutis. Shake it off. Shake it off. Kokia jūsų mėgstama daina? Shake, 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 shake. Shake it off, shake it off. Kada nuskris į Mars? Kai vandenį atras. Klausimas Karoliui. Yes. Jei turėtum progą nužudyti tą dar Dovydą, ką nužudytum? Nu, kad paskui nesigraužtų, tai abudu. Įkišk Dovi savo pirštą į ausį, jei nemyžnius. Aš nemyžnius. Dovi, pabandyk užsikelti koją ant sprando. Kuris geriau zaizai GTA 5, ar Softy G, Lemonas, ar Dovi? Be abejo, kad Dovi, jūs pažiūrėkit, kaip Softy Gaming žaidžia GTA. Tragedija. Kelintais lemo. Ne 30 metų. Oje, tai viskas aišku. Užduosiu klausimą, kas tau patinka labiausiai? Tavo mama. Na, neslėpkime, tavo mama. Padarykit vieną atsispausimą be rankų. Įskepk pasą 4. Padarykit app challenge. Sėkmės. Ėjau gatve, pamačiau tave, tu kietas buvai, į snukį gavai. Pizė kazė, kadilakas, unboxyro, juodas lakas. Karoli, Dovydas nukabino tavo simpatiją, tavo reakcija. Būtų, pamatysit per video. Kas čia dabar? Aš tave iš gatvės pasiėmiau. Aš tau butą nupirkau, mašiną nupirkau. Pavalgydinau. Viską tau padariau, kad tu... Iš jis nustokit pistis, kai su jumi šneku. Tai ką, draugai, ačiū, kad žiūrėjote šį video. Nepamirškite paspausti laikančio video, taip pat prenumeruoti mūsų kanalus. Apsilankykite aprašymę, kur galite sekti mūsų Facebook'us, Instagram'us, Snapchat'us ir viską visur kitur. Taigi, atsisveikinam kito karto, ačiū, kad žiūrėjote. Ate, o čia.